Šiandien yra jau išsiųsta visoms žiniasklaidos priemonėms sąrašas. Šiuo atveju išsiųstas ten yra 14 žmonių sąrašas. Sąrašas, apie kurį mes pranešime, papildomai pagal epizodus, pagal Leo LT epizodą, pagal SDG terminalo epizodą, apie epizodai susijęs su Lietuvos geležinkeliais ir taip toliau, mes jas atskiriai pranešim, tas skaičius žmonių viršys 20. Bet tai yra aisbergo viršūnė, nes žmonės, kurie yra susiję tarpusavį, dalyvauja tuos epizoduose, bendradarbiauja, keičia įmonės, pasikeičiant Roko Masiulio darbui, jų yra labai labai daug. Mes net nebūtumėm pajėgus tokios informacijos išnagrinėti, dėl to yra kreipimasis šiandien į STT, tai yra ruošiamas kreipimasis, bus pateiktas. Būtent ten yra daugiau informacijos, yra informacijos apie tai, apie ką mes net nešnekam šiandien. Tai yra labai daug žmonių, visuomenės atstovų siunčia informaciją, jų srautas yra didelis. Mes kiekvieną dieną gaunam po kelis laiškus, bet juose informacija apie žmonės, kurie neužima tokių aukštų pareigų, apie kurias mes dabar šnekam. Mes šnekam tik apie aukščiausio lygio vadovus, kurie yra įmonių, valstybinių įmonių, arba generaliniai direktoriai, arba valdybų nariai, valdybų pirmininkai, viceministrai ir taip toliau. Tai tokia informacija yra, aišku, tai yra aukščiausio lygio nepotizmas, koks tai galėtų būti. Aš suprantu, kad bandoma kartais maišyti visuomeniai, kad giminystės ryšys yra kažkoks nepotizmo pavyzdys, bet mes turim suprasti, kad kartais giminystės ryšių gali būti susiję žmonės, kurie jokių pareigų neužima. Čia mes šnekame apie aukščiausius pareigūnus ir jų ryšiai yra per mokymosi įstaigas, per buvusias darbovietes su Roku Masiuliu, aš turiu omeny. Ir atitinkamai, aišku, kad žinant, kokius epizodus mes turim galvoj, žinant SDG terminalo istoriją, kur mūsų nuomonė ir tas šnekėta buvo specialistų, kad valstybė padaryta didžiulė žala, pasirašyta nenaudinga sutartis, pasirašyta sutartis su offshore kompanija ir ten labai daug šitų personažų, kurias minim, yra. Ir jie toliau keliauja, jau, sakykime, Visagino atominė elektrinė arba Leo LT, tai yra dar aksis laikotarpį, bet dalis šitų žmonių ir pats Rokas Masiulis tuose epizoduose taip pat dalyvauja. Ir vėlgi šnekam apie tai, kiek padaryta žalos, kada jinai padaryta, kodėl tie žmonės, jeigu jie labai geri vadovai, sėkmingi vadovai, kodėl jie keičia savo darbovietės, kada ministru iš, sakykime, po energetikos ministerijos tampa Rokas Masiulis susiekimo ministru ir dalis tų vadovų tiesiog keičia įmonės, keičia vadovavimą įmonėms ir keičia net visą sferą. Jeigu remtis tuo, kad galima, bus, ja, aišku, mes laukiam tų teiginių, kad tie vadovai puikus ir kad jie tiesiog keliauja, bet tada kodėl jie nedirbo tos įmonėse, kuriuose dirbo prieš tai. Mes matom aišku ryšį su projektais, dideliais investiciniais projektais. Lietuvos geležinkeliai, jūs žino dabar tą istoriją apie elektrifikavimą, apie 300 milijonų projektą, kur naujasis ministras Narkevičius, jisai aiškiai pasakė, kad jisai aiškiai mato, kad buvo specialiai tempiama, kad prieiti prie termino pabaigos ir sutarties nebūtų naudinga Lietuvai. Tai yra, vėlgi, dalis tų personažų dabar yra vadovai Lietuvos geležinkelių ir jie atkeliauja per ilgą laikotarpį kartu su Roku Masiuliu į Lietuvos geležinkelius. Kitaip tariant, yra tikrai medžiaga, kuri verta dėmesio mūsų teisėsaugos institucijų. Jeigu tyrimas nebus pradėtas atlikinėti šito klausimu, tada kils tikrai labai daug abejonių, ar tie tyrimai netliekami išrinktinai dėl kažkokių politinių motyvų, nes tas tyrimas, apie kurį daug šneikėta Lenkų, žmonių susijusių su Lenkų rinkimų akcija, tai aš galiu tik pasakyti vieną dalyką, kad daugelio šitų žmonių, apie kuriuos mes šnekam atlikinimai, yra didesni negu visų 12 žmonių, apie kuriuos šnekama toje žymioje pažymoje apie Lenkų kilmės žmonės, kurie dirba į paštę ir taip toliau. Tai va tokia situacija. Bet iš tikrųjų tai yra nepotizmas mokytis bendroje vienoje mokymo įstaigoje. Tai yra jūsų kerštas už Vaitkūną. Aš noriu pasakyti vieną dalyką, kad nepotizmas nėra mokytis vienoje įstaigoje. Nepotizmas yra tada, kada tu aiškiai matai, kad žmonės keliauja per įstaigas, tampa įstaigų įvairių vadovais, valstybinių įmonių vadovais, projektų vykdytojas, reiškia nepriklausomai. Nu, netgi konkursai nevykdomi, netgi yra daug labai davinių duomenų, kurios mes negalim patikrinti, tai teisėsaugos duomenys, reiškia, kurios gali jį patikrinti, kad iš tikrųjų nepotizmas pasireiškia per naudą, kurią gauna tie žmonės,
dirbdami, sėdami savo veiklą ir tiesioginį keliaudami kartu su susitikimo ministro, energetikos ministro, Klaipėdos naftos vadovų, aš nieko visą laiką apie Roką Masiulį. Tai kodėl tik dabar tą sąrašą traukė, kai Narkevičius buvo pajudinimu, ta prasme, užkabintas ir jo žmonės? Ne, aš pasakysiu vieną, jisai dalinai, tas sąrašas yra paliestas publikacijose, pavyzdžiui, Lietuvos ryto. Jisai dalinai paliestas, apie to žmonės šnekama. Tai yra tai, ką mes pateiksime toliau, tai bus tikrai daug daugiau, negu mes dabar skelbiame. Mes pateiksime kiekvieną istoriją ir visus personažus, kaip jie siejasi, kaip jie veikia. Ir atitinkamai tai bus labai svarbu ir teisėsaugos organams, jeigu jie norės nagrinėti, o visuomeniai bus tikrai labai įdomu. Lietuvos rytas darė tą kryptim darbą, vienintelis iš mums žinomų žiniasklaidos priemonių, kuris išdrįso šnekėti apie tai, tai atitinkamai paliestas temas yra, kai kurie epizodai matosi, bet visumos nesimato, kaip visą tai veikia, kokie asmenys susiję, tai yra ir ta lentelė, kuri šiandien padalinta yra, tai liečia tik tai tikrai mažą dalį. Apie ką mes šnekėsime, o kitas klausimas yra, kad į gylį, jeigu žiūrėti, asmenys, kurie nėra patys vadovai, yra departamentų vadovai, kažkokie tai ir taip toliau, tai čia žmonių tikrai šimtai. Ar dabar tie žmonės dirba tose pareigose? Be abejonių, jie visi dirba, jie visi dabar visi yra, judėjimas dabar yra link Vilniaus šilumos tinklų. Ir tas matosi, reiškia, tai yra mūsų lentelė nesimato, bet jeigu jūs pažiūrėsite, kur dabar tie žmonės atsiduria, tai kadangi į Vilniaus šilumos tinklus keliavo pats Rokas Masiulis, yra valdybos narys, tai vienas iš tų personažų yra jau šilumos tinklų vadovas, ką tik tapęs. Ir taip toliau ten viskas labai aiškiai dabar su Vilnium kažkaip tai susiję. Vėlgi mes nesam teisėsaugos institucijos ir čia nėra kaltinimas. Nė vieno kaltinimo mes nieko nepateikėme, mes tik sakom, kad projektai, kuriuose valstybė patyrė labai daug nuostolių, yra susijęs su tais žmonėmis ir tie žmonės toliau keliauja per projektus, per tas įmonės, kurios tos projektus vykdo. Tai jūsų prielaida yra kokia? Kad tie žmonės buvo tenai įsodinti, kad gautų gerus atlyginimus, ar per juos veikia kažkokios įtakos sferos? Aš galėčiau teikti, kad ir tai, ir tai. Ir tai, ir tai. Tai yra pirmiausiai dėl to, kad vėlgi tai yra ne atvejas, kada ministras pasikviečia į politinio pasitikėjimo komandą, viceministrą, patarėjus ir taip toliau, čia šnekam apie valstybinės įmonės, kurios su tuo nėra susijusios. Ir pradedam šnekėti apie tai, kad dabar įsivaizduokite, po to, ką mes dabar skelbiame, ir jeigu tai nepasikeis, tai tokio atveju situacija, ar žmonės tikės, kad galima laimėti kokį nors konkursą į kokią nors įmonę. Nu, kaip ir iki šiolį, visi galvoja, kad reikia turėti draugų, ryšių ir taip toliau. Tai reikia pakeisti. Ir tai yra būtent nepotizmas. Tai yra, kada iš tikrųjų kažkokie ryšiai reikalingi, kažkoks tai bendravimas, draugystės reikalingos, aš nešneku dabar, mes šiek tiek istorijoje sėdėsim, tą informaciją buvę vadovai, žmonos, jų ryšiai, kam dabar vadovauja, Lietuvos paštas, ten labai įdomi istorija, labai daug personažų susijęs su šitą įstaigą. Tai atitinkamai visą tai reiks vertinti, mes prisimėm situaciją, kada norėjo privatizuoti Kauno paštą ir Klaipėdos paštą, valdybą, kurią suformavo Rokas Masiulis ir tie žmonės, kurie vadovauja paštui tiesiogiai, yra susiję su šita visa grupė žmonių. Ir mes manom, kad ir tai buvo tam tikras rodiklis, kuris, nu, mažas labai pavyzdys, labai mažas dalykas, bet pavyzdys to, kad buvo siekimo padaryti tai, ko nereikėjo daryti. Ir aš labai džiaugiuosi, kad valdyba buvo pakeista ir atšauktas privatizavimas ir Kauno ir Klaipėdos paštų. Bet istorijos apie Visaginą, istorijos apie Leo LT, istorijos, kuriuose matosi SDG terminalas, tai kur iš tikrųjų nuostoliai valstybės yra milžiniški, visi tie asmenys, tai yra dalis tų asmenų, kurie čia minimi, jie yra ir taip toliau. Aišku, visur yra Rokas Masiulis, be abejonių. Jie neviešino tuo metu, kai buvo ministras? Mes šitą informaciją rinkom ilgą laiką, mes nesam teisėsaugos institucija, mums ne taip paprasta, mes rinkom iš viešų šaltinių, tai informaciją kažkaip tai grupavom. Kodėl Seimas taip dažnai kviesdavosi Roką Masiulį? Todėl, kad toj srity, kuriuose dirbo susisiekimo ministerijoje, buvo absoliuti betvarkė, arba tie projektai, kurie turi būti vykdomi, buvo nevykdomi. Privatizavimas, sujungimas, pavyzdžiui, įmonių kelių priežiūros buvo klaida ir tai akivaizdžiai dabar atsiliepia.
Ir atitinkamai mes apie tai pastoviai šnekėdavom. Ir kada kilo klausimas dėl vyriausybės pasikeitimo vyriausybėje, dėl ko Rokas Masiulis iš jos, tai nebuvo koks nors kerštas, kaip Rokas Masiulis bando sakyti, kad kai jam kažkas tai kerštauja. Tai buvo tiesiog paprasčiausiai matymas, kad žmogus nesusitvarko savo srityje. Bet kai mes pradėjom žiūrėti, gilintis į praeitį, mesgi, iš kur mums žinoti, 16 metais buvo netgi iš visos informacijos, kas buvo Rokas Masiulis, pavyzdžiui, aš nežinau, kas buvo, pavyzdžiui, Klaipėdos naftos direktorius, iš kur man žinoti, reiškia, aš nesiekiau biografijos žmogaus. Jis nebuvo to momentu kažkoks tai garsus, labai, labai matomas. Tiesiog paprasčiausiai, kai dabar žiūri, supranti, kad Klaipėdos terminalo, Klaipėdos nafta būtent vykdė SDG terminalo projektą. Ir tada pradedi suprasti ir po to, kadangi tie daug tų asmenų, kurie toliau keliauja, supranti, kad tie nuostoliai ir tas, kas įvyko, kad offshore'ai, offshore'as ten veikia ir dabar tą naudą gauna offshore'inė kompanija ir iš tikrųjų tai yra skandalinga, nes mes šnekam apie skaidrumą, mes patys šnekam, kad offshore'o neturi būti, o Lietuva moka pinigus offshore'inė kompanijai. Tai kieno, manote, naudai veikia Rokas Masiulis ir jo žmonės? Pirmiausiai, mes nesam ta institucija, kuri turėtum pateikti kokius nors, sakau, vertinimus, kaltinimus. Mes tiesiog sakom, kad sutapimai tarp projektų, kurie Lietuvai buvo nuostolingi, ir sutapimai tarp tų žmonių keliavimo per įvairias institucijas yra akivaizdus. Tai yra, jeigu šnekame apie tai, kad, sakykime, SDG terminalo atveju, mes yra kalbama būtent ekspertų, kad apie 200 milijonų yra padaryta šala Lietuvai, tai galbūt besidomėdami šito klausimu, tiesiogos institucijos pastebės ir tai, ką mes pastebėm. Tai yra ir po to panagrinės, kiek tie žmonės gali būti susiję su šitais sprendimais. Vėlgi, kaip jau buvo minėta, savaime buvimas, reiškia, sakykim, bendramokslių, netgi asmeninių draugų, šeimos draugų ir taip toliau, dar nereiškia būtent nepotizmo, bet kada tu matai, kaip tie žmonės, būdami tokiais, reiškia, juda per visas įmonės kartu, per sritis netgi, iš visai nesusijusių sričių pereina į kitą sritį kartu su ministru, kyla tam tikrų klausimų, aš manau, kad bet kokiu atveju, jeigu STT tikrai turėjo laiko ir noro tirti, kiek lenkų kilmės žmonių buvo įdarbinti per paskutinius 5 mėnesius, tai struktūroje susisiekimo ministerijos, tai šito nenagrinėti jie tiesiog negalėtų. Šitie žmonės buvo įdarbinti esant Sauliaus Skvernelio vyriausybėje. Kodėl premjeras nereagavo į visą tai? Aš nemanau, kad premjeras pats asmeniškai seka, kiek koks žmogus su kuo susijęs. Aš galiu pasakyti vieną, aš buvau Seimo narys ir frakcijos seniūnas, bet žinoti pavardę ir kaip jis susijęs ir kad jinai keliauja per įmonės, ką mes pateikėm čia informacijoje, nu, tiesiog paprasčiausiai iš kur tu gali tai žinoti. Bet kada prasidėjo kalba apie tai, kad vat, nepotizmas ir mes patys šnekam apie nepotizmą, mes tiesiog pradėjom aiškiai matyti tas tendencijas, tas pavardes, jų sąsajas, kaip jie susijęs su Roku Masiuliu, kaip jie keliauja. Tai per įmonės ir šitoje vietoje mes darydame šitą informaciją. Kaip sakiau, informacija labai bus plati, mes ją patikinėsim pastoviai kiekvieną dieną vis išplėsdami. Būtent dėl to, kad tai yra istorijos atsikės, kai pasakot, pati lentelė nepaaiškina dar, kas vyko, kaip tie žmonės veikia ir iš kur jie atsiranda. Ir vėlgi, bet kažkoks tai, nu, pradžia pasakojame, jau yra iš tos lentelės galikai ką suprasti, bet tų asmenų bus žymiai daugiau negu lentelėje. Ir atitinkamai tie pasakojimai, kai kuris atvejas, šiek tiek, sakau, Lietuvos ryte yra, šiek tiek paliesta. Kiek tų asmenų gali būti, sakot, kiek čia dabar 20 darbuotojų? Virš 20 bus, apie kurias mes šnekėsim. Jeigu STT iš tikrųjų imtųsi to tyrimo, tai asmenų, kurie bus susiję su tais, apie kurias mes šnekame, su Roku Masiuliu tiesiog ir taip toliau, turėtų būti šimtai. Ar tie asmenys yra sulaukę kažkokį tyrimų, pažeidę etiką? Kurią prasme? Tai dabar, va, pavyzdžiui, kaip pavyzdys, reiškia, ministras Narkevičius yra pažeidęs etiką dėl to, kad pietavo, reiškia, kažkokiu tai įmonių sąskaitą. Bet mes tai žinome ir puikiai žinome, ir jūs tai žinote, kad Roko Masiulio laikotarpiu, reiškia, tai buvo praktika, tai buvo visą laiką, bet mes jo negalim paduoti į etikos procedūrų komisiją ir jo nebaus už tai, nes jis dabar jau ne ministras. Nors tai yra praktika, kuri buvo visą laiką ją ministraujant ir ta tarnyba, kuri aptarnauja ministrą būtent jo vizitų metu, jinai tą pati nesikeitė. Jie net nemanė, kad jie gali kažką tai pažeisti ir ministras ne pats tarėsi dėl susitikimų, dėl pietų ir taip toliau. Dabar iš tikrųjų daug klausimų dėl tų pietų yra ir Seimo nariams, ir vyriausybės nariams, ir kai kuriais atvejais net linksmo darosi, nes
Lietuviai dabar turėtų būti vienintelė tikriausiai Europoje, kurie turėtų šalintis pietų, reiškia, ir išvažiavę į NATO asamblėjas ir taip toliau. Kita vertus pavyzdys, kuris buvo paminėtas, mūsų prezidentas, kuris pietavo, košė vaišinosi Rukloje, jis pagal tą išaiškinimą irgi pažeidė, nes jis yra tiesiogiai vadas, jis pasinaudoja. Tai yra, tiesiog paprasčiausiai manau, kad reiks išaiškinimo, nes galim daryti iki anekdotų. Tai vat šitai situacijai klausimas, kai jūs minite, ar jis yra baustas ar nebaustas, tai yra dabar už tai, už ką baudžia naujai ministrą, anas ministras būtų baudžiamas, bet jau jis nebėra ministras, tai yra, liks nebaustas. Bet ne apie ministrą, apie to žmonės, kuriuos jis mini. Ar jūs apskritai tai toliau kažką tai sakė, ar kas nors jis... Ar jie kažkur minimi tie asmenys, ar jie kur nors teisės saugos dar kažkur... Aš pasakysiu, jūs, jeigu paklausytumėt kai kurių prokurorų pasisakymų specialioje tyrimo komisijoje Seime, buvusi prokurorų dabartinio, tai apišnekam apie tų žmonių ryšius su, sakykime, projektais, kada tiesiog stabdomi tyrimai ir taip toliau buvo. Tai yra pavardės minimos, minėtos. Jūs sakykite irgi tas pavardės. Aš pavardžių dabar neminėsiu, aš nenoriu sumaišyti vardo arba pavardės. Tai yra, visą tą informaciją jūs tikrai gausite, ta prasme, jinai bus skelbiama mano Facebook'e ir visur atvirai, nes tos informacijos nėra ko slėpti, jinai yra Seimo tyrimų komisijų duomenyse. Jūs tą informaciją galite ten surasti. Ir šitai situacijai reiškia, mes, tai yra įtarimai. Tyrimai nebuvo vykdomi, nes prokurorams uždraudė vykdyti tyrimus ir jie apie tai išnikėjo. Kas uždraudė? Dar sykį pakartosiu. Klausykitės prokurorų pasisakymų specialioje tyrimų komisijoje, kada buvo apklausimi dėl projektų, reiškia, tų, kurie buvo vykdomi Lietuvoje ir kur kildavo klausimai dėl atsakomybės vieno ar kito, reiškia, čia minimo asmens, tai buvo pasakyta labai aiškiai, kad prokurorai tyrimo neturi vykdyti. Tai čia vadovai, aš manau, kad ir prezidentė, ir taip turiu būsi. Ir... Kai buvo pradėta kalbėti apie ministro Narkevičiaus darbintus pažįstamus, tada sakėt, kad giminystės ar ten kažkokie kitokie ryšiai yra, na, kaip ir nepažeidimas ir yra gerai. Dabar čia jau kažkokie ryšiai yra blogai, čia nėra dvigubi standartai. Čia būtent noriu pasakyti vieną, kad kai mes šnekam apie tai, kas buvo anoj pažymoj, ten buvo šnekama apie Lenkų kilmės žmonės, kurie įdarbinti struktūroje, kurie turi giminaičius tolimus ar netolimus, aiškia, antros eilės senelis ar ten tėtos brolis ar kažkas tai, kurie yra Lenkų rinkimo akcija. Buvo toks tyrimas. Tai šitai situacijai vėlgi tas, aš ir bandau pasakyti, kad ne giminystės ryšys yra problema, o problema tai, kaip tie žmonės, kokias jie pareigas užima ir kokia jų veikla vykdo, kaip jie iš tikrųjų sprendžia tas problemas, kurios paveda valstybė. Čia viskas šnekam apie valstybinės įmonės, nešnekam apie privačias įmonės, nešnekam. Yra, aišku, vienas epizodas labai įdomus, yra vienas institutas, reiškia, toks, jis nemokslinis, jis yra asociacija, per kurį visi tie asmenys vėlgi kažkaip tai susiję ir jis gauna labai daug pinigų iš valstybės įmonių. Tas institutas, reiškia, ir netgi jis įrenka, vėlgi nenori sumaišyti pavadinimo, nes jis anglų kalba yra dažniausiai reiškia skelbiamas tas to pavadinimas, tai jisai realiai atrinkinėja net įmonių vadovus ir atrinkinėja vėlgi tos pačius iš tos pačios, reiškia, sistemos. Tai yra, ten labai įdomus epizodas ir jisai bus labai plačiai papasakotas, nes prezidentai to pačio instituto po to tampa valdybų nariais, valdybų pirmininkais ir tai labai įdomus. Tai yra, kad tas sakys sąlygas įsitikė B. Viską bus pasakyti. Bet aplink Skvernelį irgi yra jo būda. Draugai, pareigūnai, kolegos, politinio lygiai tokia pati schema. Politinio pasitikėjimo asmenys, kurie dirba vyriausybėje arba ministerijose, jie negalėtų būti vertinami kaip nepotizmo prasme, nes tai yra politinio pasitikėjimo, jie yra ne įmonių vadovai, ne valdybų nariai ir taip toliau. Mes apie tokius nešimus, jeigu jūs galite paminėti su premjeru susijusiu įmonių vadovų, ar tai, sakykime, valdybų narių pavardžių, prašau, padarykite tai, bet jūs to nepadarysite, nes tokių nėra. O aš šnekam čia būtent apie tai. Čia aš šnekam ne apie politinio pasitikėjimo žmonės, aš neminu. Čia nei vienos pavardės nebus to, kas buvo šalia Roko Masiulio dirbant ją ministru. Iškia, patarėjau, viceministras yra truputį iš kitos, jisai net buvo anksčiau netgi viceministru, negu ministru tapo, reiškia, Rokas Masiulis, ten kita situacija, bet aš turėjau minį, mes nešinko politinio pasitikėjimo. Čia yra normalus dalykas, kad žmogus savo atsivido komandą į ministeriją ir ta komanda vykdo politinę, sakim, programą.
Čia yra kalba apie valstybinės įmonės, apie jų valdybas. Ar jūs apie... esat apskaičiavęs, sakėte, žala bus ir daryta, ar kažkokia pinigų suma yra įvardinama? Žala yra įvairių Seimo komisijų ir šneka apie tai ir prokurorai, apie tą žalą ir šnekama viešo erdvėje labai daug apie žalas, kurios padarytos Visagino projekto metu. Leo LT, jūs visą tai žinote ir apie tai girdėjote, lygiai taip pat SDG terminalo klausimų, reiškia, kodėl jis tai buvo vykdomas, kodėl mes dabar negalim jo nusipirkti, nors dabar, va, pavyzdžiui, palūkanos, kurios yra siūlomas Lietuvai, yra minimalios ir būtų galima išlošti apie 200 milijonų eurų. Būtent šiandien nusipirkus tą terminalą, bet negalim to padaryti, nes sutartyje stovi įrašas, kad iki 24 metų nusipirkti šitą terminalą negalima. Jeigu to padaryti negalima, reiškia, mes turėsim mokėti tą didžiulę nuomą dar eilę metų ir 24 metais mes tegalėsime vykdyti pirkimą šito terminalo. Ir, kaip sakiau, terminalo savininkas yra offshore kompanija, kurios iš tikrųjų naudos gavėjas yra nežinomas. Tai šitai vietoj dar ir klausimas, ar neatsiras istorijos eigoj, kada kažkas tai išnagrinės, kas ten per offshore'as. Vėlgi sąsajų su tuo, apie ką mes šnekam. Tai ar Rokas Masiulis pradėjo šitą dalykų daryti jau tarpę įtakingų žmogų? Ar jūs manot, kad kažkas jį atvedė į tokias pareigas, kuris jį gali daryti tokius dalykus, ir tada kas jūsų vyriausybė, jūsų daugumą suklaidino, kad jisai galėjo iš viso tokias jūs pareigas? Jūs tikriausiai puikiai žinote, apie tai buvo šnekama, kad viešo erdvėje, kad Rokas Masiulis buvo siūlomas ir jis, jo atsiradimas šito vyriausybė buvo įtakojamas buvusias prezidentės, reiškia, jisai buvo vienas iš tų favoritų, kurios prezidentė matė kaip tuos galimus ministrus, kurie gali sėkmingai dirbti. Taip, tai yra mes iš tikrųjų padarėm didelę klaidą 16 metais, kad jisai tapo ministru. Tai buvo mūsų klaida, politinė klaida, mes turėjom per mažai patirties. Jeigu šneikėti ir žinojimo apie tai, kaip jis dirbo ankstesnėse darbovietėse savo. Jeigu šneikėti, kada žmogus atsirado, jo veikimas toks aktyvus milžiniškose projektuose, kurie buvo Lietuvai labai nuostolingi, prasideda nuo Klaipėdos naftos laikotarpio, kad jis tapo generaliniu direktoriumi. Bet jūs žinot, kad jis buvo naftos direktorius, kai jis ėjo į ministrus? Jeigu pasakyti sąžiningai, tai klausimas ne Seimo nariai ir ne frakcijos vadovas parinkinėja ministrus ir juos skiria. Aš tikrai nežinojau to laikotarpio, bet tai nėra, tai yra, ar kiekvienas mes žinom, kas ko buvo. Tai Seimo nariai vyriausybės, ar tikrai Seimo nariai, aš manau, kad labai nedaug žinojo Seimo narių, žinojo tie tikriausiai, kurie tame laikotarpyje dirbo jau Seime arba kažkur tai. Bet problema tai, kad tai tikrai žinojo, pavyzdžiui, nėra kalbos. Galbūt tai žinojo ir premjeras, ar dar kažkas tai žinojo, bet vėlgi, aš dar sėkiu, tai, ką mes sakom šiandien, nėra kaltinimas. Tai yra, paprasčiausiai, tai yra tiesiog sutapimai su tuo, kad labai nuostolingi projektai Lietuvai ir žmonės tie patys. Visą laiką juda prie tų projektų ir jie juda iš vienos įmonės į kitą ir tas jau net to lentelį, kurią mes patikėm, tai labai akivaizdu, kaip jie šokinėja iš srities į sritį kartu su ministru. Keičiasi ministras, pakeičia darbo vietą ir jie visi eina į kitas visą įmonės. Tai ar neturėtų Saulius Skvernelis prisimti atsakomybės, kad priėmė ministrą, kuris padarė didelę žalą? Taip. Dar sykį pakartosiu, kad Saulius Skvernelis jisai nevertino ir negali vertinti teisiškai jo įtakos. Ir mes nesakome, kad būtent ta žmogus arba tie žmonės yra kalti už vieną kitą dalyką. Tiesiog sutapimai yra akivaizdus. Nuostoliai, kurias patyrė valstybė, yra akivaizdus, reiškia, ir aš manau, kad teisėsaugos institucijos turėtų šitai įvertinti, o pats tas ryšys jų, tai yra klasikinis nepotizmas, jeigu mes apie jį šnekame iš viso. Nes, sakau, tas bandymas pasakyti, kad žmonės turi būti giminės, tai yra ryšys savivaldybėse, pavyzdžiui, daug giminių, tai yra savivaldybių kai kurių, kuriuose gyventų yra 8000, ten ne giminė būtų sunku surasti dirbantį, bet jeigu tas giminė yra vairuotojas arba paštininkas, tai matyt, tai nėra nepotizmas, bet jeigu tai yra savivaldybės įmonės vadovas ir jo giminė yra meras, čia jau galima ieškoti ryšio. Tai va šitas ryšys šiek įvaizdus. Bet Saulius Skvernelis buvo jo vadovas už jį atsakingas, ar nematot Saulius Skvernelio atsakomybės šitoj situacijoje? Aš dar iš viso atsakomybės niekada nematau. Aš netikiu, kad atsakingas yra Rokas Masiulis, aš tik sakau, kad akivaizdus nepotizmas. Kaip tai veikia į sprendimus, turi išsiaiškinti teisėsauga. Tai yra neigimas to, kad tai yra nepotizmas, būtų labai keistas neigimas, nes jeigu ta pažyma, kuri buvo apie Lenkų rinkimų akcijos žmonės, su Lenkų rinkimų akcijos susiję buvo sakymas, kad tai yra nepotizmas, tai čia jau yra akivaizdus nepotizmas ir tai jisai akivaizdus plika akimas. Jūs neteigiate, kad
Rokas Masiulis yra kaltas, nors sakote, kad tikrai yra nepotizmas susijęs su Roku Masiuliu. Ar nepotizmas savaime yra, padaro kaltę kažkieno, tai yra žmonės, jeigu ir, sakykime, susiję, vat, kaip minėjau pavyzdį savivaldybės, jeigu meras ir įmonės vadovas yra susiję giminystės ryšiais, tai dar savaime nėra korupcija. Korupcija atsiranda tada, kada yra naudojamasi tuo ryšiu. Bet kitas klausimas, kad nepotizmas tai yra faktas, bet ar tai daro valstybė nuostolį, savivaldybė, ar nežinai. Ar jūs teigiat, kad čia buvo naudojama ir tikrai padaryta žala? Ne, aš to netikiu šiandien. Aš tik tai noriu pasakyti, kad žala tose projektuose, kuriuos minėjau, galiu pakartoti vėlgi. Leo LT, Visagino atominė elektrinė, toliau SDG terminalas, geležinkeliuose tie projektai, pirkimai didžiuliai ir taip toliau, akivaizdi. Tie žmonės susijęs su visais tais projektais, nebent per Roką Masiulį absoliučiai aišku, jisai tai tikrai su visko susijęs. Bet manau, kad jie būtų įdarbinti neskaidriai, šiandien dieną jūs neturite. Mes turime tik, mes vėlgi to netikrinom, tą reikia patikrinti, tai gali padaryti būtent tiesiogos institucijos. Jie įdarbinti daugelį atvejų parenkant institutui, kuriame tie patys žmonės yra organizatoriai, prezidentai ir taip toliau. Tai yra, labai keistas ryšys, tas institutas nėra jokia mokslinė įstaiga, tai yra asociacija. Aš pavadinimas, jeigu taip pat pasakyti jums, Baltijos korporatyvinio valdymo institutas. Tai gal jau geri specialistai. Geri specialistai, tai atkreipkite dėmesį, bet tos specialistai mes bus atskira, mes papasakosim, kur tie specialistai atsirado, kada jie atsirado ir kur jie po to keliavo. Ir pamatysite, kad yra vėl žmonės susijęs su tom pačiom įstaigom, įmonėm ir reiškia, jų sakykim, kelionė per karjerą yra susijusi su Roku Masiuliu. Saulius Skvernelis spėjo jūsų ketinimą kreiptis STT dėl viso šito sukritikuoti, kaip vertinat premjero poziciją, neva tai tarnyboms nereikia užmesti tokio darbo. Aš visą laiką gerbiu premjero ir prezidento, bet kurio kito žmogaus pasisakymus, ir jisai gali žmogus, kuris yra pensininkas, reikia gerbti jo pasisakymą, kiekvienas turim teisę į savo pasisakymą. Tik tai jeigu STT rado laiko daryti tyrimą dėl žmonių, kuris į Lenkų kilmės žmonių, kurie buvo įdarbinti, tai šito jie netirti tiesiog negali. Nes ten buvo tyrimas apie nieką, apie paštininkus ir vairuotojus, o čia šnekam apie aukščiausio lygio vadovus valstybinių įmonių, apie valdybų pirmininkus ir taip toliau. Sakau, jūs vien tik lentelę pažiūrėję tą, kurią mes šiandien skelbėm, be papildomos informacijos, kurią dar skelbsime ir stengsimės kuo greičiau, kad kuo mažiau neaiškumų būtų, tai jūs suprasite, kad ten negali neklausti savęs, o kaip taip yra, reiškia, kaip kodėl, pavyzdžiui, geras įmonės vadovas dirba tik tai tiek, kiek tai ministerija vadovauja, tuos Rokas Masiulis, o po to jis staiga keičia visai krypti ir žmonės, nu, kyla klausimas, kodėl taip yra. Ar čia yra kažkoks tai, nu, interesas, ar tai tiesiog, bet čia, sakau, politinė komanda yra kas kita, nemaišykim to. Jeigu tie žmonės judėtų paskui ministrą, kaip politikai, kaip jo konsultantai, patėjai, arba ten visi ministrai, viskas būtų paprastai, aiškiai, aš tikrai nei žodžio nesakyčiau. Bet dabar taip nėra, dabar visai kas kita. Ar Roką Masiulį jūs laikote politinių konkurentų būsimose rinkimuose? Aš? Taip. Aš nelaikau jo konkurentų, kiekvienas žmogus turi teisę dalyvauti rinkimuose. Ir jeigu jis dalyvaus rinkimuose, jam sėkmės juose, kiekvienas žmogus turi teisę, bet žmonės turi teisę žinoti tiesą. Tai bet kokiu atveju mes pašnekėsime ir dar vieną dalyką, kad žmonės susiję su kai kuriam žiniasklaidos priemonėm, taip pat yra su šita sistema susiję. Tai va šitą informaciją jūs taip pat gausite, aš dabar jos neplėtosiu, bet pačiu artimiausiu metu, gal net šiandien, mes tą informaciją paskelbsime. Kaip tie žmonės susiję? Kas šitą tyrimą atliko? Jūs sakot mes, kas tie mes? Mes visuminiais pagrindais, tai yra žmonės, kurie yra Valstiečių sąjungos frakcijos nariai Seime, žmonės, kurie yra reiškia, su partija susiję ir aš labai dėkingas. Daug visuomenį, tai yra visuomenininkų, kitaip sakant, žmonių, kurie siunčia laiškus. Bet jie šneka truputį apie visinį lygį, dėl to mes ir sakom, kad čia Eisbergo viršūnė, nes jie pasakoja istorijas, kaip ateina įmonės žmonės, kurie susiję su kažkokiais tai vadovais, kad jie iš viso, reiškia, nesuprantamo, be konkursų patenka ir taip toliau. Tokia informacija mes turim, viską atiduosim STT. Absoliučiai visą informaciją, nes jie nepatikrino, jos mes patikrinti net negalim. Tiesiog, aišku, gaunam daug ir aš kreipsiuosi, aišku, kad žmonės apie tai rašytų ir taip toliau, nes nepotizmas kaip sistema pati veikimo valstybėje, jinai niekaip nenustos veikti, kol jinai nebus išaiškinta ir nebus bet kokiu atveju pasmerkta arba nebent jau užkardyta, nes iš tikrųjų taip, kaip dabar skiriami valdybų pirmininkai, vadovai, nauji direktoriai, kada susiję asmenys per ilgą laiką keliauja,
įmonės pirmą užėmė valdybų pirmininkų postus, valdybų narių postus, po to nuverčia, direktorius pastato savo pačių kolegą direktoriumi ir taip toliau, tai yra. Bet ar jums per 3,5 metų įtarimų nekilo, tik dabar, vat, staiga prieš rinkimus? Mums įtarimai kilo susijęs su tuo, kad nebuvo vykdomos, pavyzdžiui, asfaltavimo programos žvirkelių, nebuvo, buvo jungamos įmonės, mums buvo sakoma, kaip bus gerai, to viskas pasidarė labai ir blogai. Mes darėm kaip politikai. Viską, ką mes galėjom daryti, mes kaip politikai galim atlikti parlamentinę kontrolę. Ir ministras Rokas Masiulis, ne dėl to, kad mes jo nemėgtumėm, bet jis tai buvo labai dažnas svečias mūsų frakcijoje nebent. Mes jam pastoviai keldom klausimus, kodėl, taip kaip yra. Bet jis taip buvo ministru? Jisai ministru buvo tam tikrą laiką, kol iš tikrųjų buvo aišku, kad jeigu bus taip toliau, turėsime labai daug bėdų susisiekimo sektoriuje. Tai čia yra vieši duomenys šitam jūsų tyrimė? Visi vieši, visi vieši. Ar yra ir jūsų kažkokie na, parlamentinio būdu? Ne, visi yra vieši, tai yra, yra duomenų susijusi su parlamentiniais tyrimais, bet jie irgi vieši, jie buvo paskelbti, tik tai jie susisteminti. Kitaip sakant, prokurorų šnekėjimas apie tai, kad kai kurie tie asmenys susiję su dalykais, kurie galėjo leisti grobstimą valstybės turto ir taip toliau, kur... Aiškiai, jie pasakė, kad jiems nebuvo leidžiama tirti tų asmenų ir tų temų, ir tai pasakyta Seime. Čia mes... O jums nekilo klausimas, jūs buvo Seime, kad negalima... Čia praeitų metų informacija. Praeitų, tarp praeitos kadencijos? Ne, praėjusių metų, 19. Tai jūs buvo Seime, kodėl nesakėte? Aš dar sakė... Ne, tyrimai turėjo būti daug anksčiau, jų neleido daryti ten 14, 15 ir taip toliau metais, bet mes gavom tą informaciją praėjusiu metu bėgyje ir mes, aišku, tos klausimus keliam dabar. Jūs dabar schemą tiesiog supraižiūrėt, kas iš kur kaip keliavo. Taip. Kiek laiko rinkot šitą visą informaciją, kada pradėjo? Jeigu šneikėti taip aktyviai, tai tikriausiai 3-4 mėnesius labai aktyviai. Kas tos schemos viršūnėje be Roko Masiulio? Pavadinkit keliamas pavadinkit. Tai Rokas Masiulis tai yra tas asmuo, per kurį visi siejasi, be abejo. O taip, pavardės minėti Švedas, pavyzdžiui, dabar Lietuvos geležinkelių, generalinis direktorius, jis eina per eilę jau epizodų, reiškia, per daug metų. Ir aš dabar neminėsiu, sakau, nenoriu vardą pavardę sumaišyti kažkokią tai ir vėlgi kažkokį tai asmenį. Sumaišysiu pavardės raidę kokią ir patogausis, kad ne tą žmogų paminėjau. Lentelė yra padalinta, jūs ją turite, galite nagrinėti, o mes toliau skelbsim informaciją apie tai, kaip tie epizodai vyko, apie kitus asmenys, kurie tose epizodose. Čia nėra daug žmonių paminėti, apie kurios mes šnekėsime. Naujas žanras Seimo nariai vykdo tokį kaip žurnalistinį parlamentinį tyrimą. Aš tik pasakysiu vieną, dėl ko tai yra, reiškia, nes mes iš tikrųjų suprantam, kad nepotizmas, jisai turi būti su... Kas tai yra per žodis? Jeigu paklausti visas yra nepotizmas kaip žodis, tai labai nedaug žmonių suprastų, ką tai reiškia, bet jeigu pasakytam, kad naudojimas, sakykime, kažkokiam tai tarnybiniam pareigom, tai toliau ir, sakykime, ryšiais kažkokiais, tai asmenys ar ne, jau būtų aiškiau. Bet kaip tai vykia valstybėje ir pavyzdį parodyti, tai iš tikrųjų būtų labai naudinga ir mes tą darome. Tai jūs darote tik tai dėl to, kad išėjo ta informacija apie Narkevičių, ar būtų šitas tyrimas atliktas? Jisai buvo pradėtas daug anksčiau, negu prasidėjo kaltinimai Narkevičiui. Ta prasme, tai yra pasidėjo nuo to, kad prisimena tikriausiai ponas Rokas Masiulis sakė, kad viešai sakė, kad jam neva keršėjama ir taip toliau, taip toliau. Ir mes paprasčiausiai supratom, kad žmogus, tai reikia daugiau informacijos, kad parodyti, kad niekas jam nekeršyje, yra bėdas. Ir atitinkamai visuomeniai parodyti, kad žmogus, kuris viešais ir išiais rodė savo sėkmingus darbus, jis įsidėjęs prie visų praktiškai garsių labai nuostolių padarimo valstybei, reiškia, per... Vėlgi nesakau per veikimą kokį nuo specialų ar taip toliau, bet susijęs su visais tais skandalingais projektais. O jums netrodo, kad tai gali būti interpretuojama kaip spaudimas žiniasklaidai ar kaip spaudimas jūs kritikuojant, ne žiniasklaidai, bet teisėsaugai ir spaudimas jūs kritikuojantiems žmonėm, na to prasme, Rokas Masiulis kažką apie jūs pasakė, na kaip apie politinę jėgą ir dabar jūs turi tyrimą ir apie jį kalbą. Jeigu jūs patys supranat, kad kadangi mes apie tai šnekame, jeigu mes šiandien ir tai visuomenės nesudomins arba visuomenė pasirodys nerimta, tai tokiu atveju, tai bet kokiu atveju bus suveikti neigiamai bet kokiam politikui ir bet kam kitam. Esmė ne tame, esmė ne poveikis ir asmenės kažkokios tai naudos, nenaudos, bet iš tikrųjų tai yra situacija, kada ateityje norisi. Ir būsimas Seimas, ir būsima vyriausybė, ir taip toliau, kad
tokių klaidų daugiau nepadarytų. Reikia daug gilesnio požiūrį į kiekvieną žmogų, kuris dirbo vieno ar kitoj sistemai, apie jo darbus ir taip toliau. Tiesiog, manau, kad Roko Masiulio paskirimas ministru 16 metais buvo klaida, tai akivaizdu, tą visi suprantam, bet tai buvo klaida padaryti dėl to, kad šitokios informacijos niekas neturėjo, reiškia, niekas jos nebuvo, kaip taip sakant, nagrinėjęs ir daugiau pažiūrėjęs dabar įmonių, kai kurios vadovus, sakykim, kada supranti Lietuvos pašto, pamatai tą ryšių sistemą, pradės suprasti, kad jojojoj, kaip ten žmonės pateko į tos postus, tai iš tikrųjų mes tą istoriją pristatysime ir jums tikrai taps labai įdomu, kokiais būdais tampama tokių įmonių vadovus. Viskas susiję tik su šita viena ministerija, kaip kitos ministerijos ir valstybinės įmonės. Gal dar kokių tyrimų planuojate? Mes iš tikrųjų, čia yra dvi ministerijos susijusios šiuo atveju, tai yra susiekimo ir energetikos ministerijos, tai yra kur buvo ministras būtent Rokas Masiulis. Klausimas geras, jeigu mums iš tikrųjų pasiūlytų kas nors padirbėti kurią nors temą, bet tai iš tikrųjų neturėtų būti mūsų klausimas. Tai turėtų būti teisėsaugos klausimas arba žiniasklaidos klausimas. Tai yra, aš tik jums priminsiu visiems, kada Rokas Masiulis pasakė viešai, kad neva aš jam keršiju, jūs nei vienas žurnalistas man nepaskambino. Kodėl nepaskambino? Todėl, kad iš tikrųjų matyt, kad klausimas apkaltinti žmogų ir gauti jų atsakomąją nuomonę nesvarbus žurnalistams. Ar tai turi būti ar ne? Žurnalistai turėtų domėtis atsakomąją nuomonę, kad tai yra nesąmonė ir taip toliau. Bet niekas, nei vienas žmogus iš žurnalistų man nepaskambino. Tai yra rodiklis. Kodėl? Ir aš suprantu, ir mes tai pateiksime tą informaciją, kad labai daug pinigų iš tų įmonių, kuriuose dabar dirba tie žmonės dar, kurias jie valdo, tie, kurios yra šitam sąraše, jos labai daug pinigų moka žiniasklaidos priemonėms. Ir taip toliau. Visą tai mes pasakysim, parodysim. Ir taip toliau. Bet žurnalistai šitai vietoje, aišku, nekalti, tai yra redakcijų, kažkokia politika, nesuprantu netgi. Kai kurių žiniasklaidos priemonių. Lietuvos rytas tikrai kryptingai tuo klausimus dirba. Tiesiog jie nesugebėjo galbūt pateikti to visumoje, kaip mes taip pradėjom matyti.